Taigi pagristai teigiame, kad atėjo laikas kiną žiūrėti tiesiog atsigulus ir mėgautis. Viskas nuostabu iš tikrųjų. Krėslai patogus, jauties net geriau negu namuose. Žiauriai geras, žiauriai. Žiauriai patogu. Jūsų? Super. 11 iš 10. Va, nerealu. Labai fainai. Praleidom laiką. Super, super. Labai komfortiškai iš tikrųjų. Net ir sėdint apačioj labai yra patogu žiūrėti, nes atsiguli taip ir labai gerai matosi visas ekranas, ne taip kaip eilinėse, raudonose kėdėse. Salė, malonu, malonu sėdėti, viskas tikrai puiku. Nerealu. Liuks salė, liuks filmas. Superinė salė, superinis ekranas ir labai geras filmas. Liuks salė, pirmą eilę mano mėgstamiausia.